Sveiki ir vėl. Tikrai norėjau padėkoti daugybei žmonių už palaikymą šioje įdomioje kovoje prieš DNB. Kaip ir žadėjau, pateikiu istorijos tęsinį. Tai yra, kaip pamenat, po teismo kreipiausi į Lietuvos banką su prašymu apginti kitus vartotojus, kurių teisės yra galimai pažeistos. Ir štai pagaliau gavau atsakymą. Kaip ir galima buvo tikėtis, iš biurokrato atsakymą gavau lygiai po mėnesio. Tai yra per maksimalų terminą. Ir nesvarbu, kad Lietuvos bankas turėjo mėnesį pergalvoti, kaip atsakyti. Savo 3 puslapių atsakyme sugebėjo pridaryti gramatinių klaidų. Maniau, kad bent ten dirba aukščiausios kvalifikacijos darbuotojai. Bet kur tau? Ir ten kompiuteriai ir žmonės klysta. Taigi, pažvelgime atidžiau į atsakymą. Pradžiai noriu parodyti, kiek atsakymo rašte dėmesio skirta man, raudona spalva, ir kiek DNB banko veiklos tyrimui, žalia. Nesuprantu aš tokio požiūrio, kuo aš toks svarbus. Taigi, nors savo rašte aiškiai išreiškiau poziciją, prašydamas apginti kitus vartotojus, Lietuvos bankui kažkodėl pasirodė, kad aš ir toliau su DNB ginčiuos. Nesuprantu, kodėl bankas net 18 kartų savo rašte mini žodį ginčas. Koks ginčas? Iš kur jį ištraukė, kad aš vis dar ginčiuos? Negi neaišku, kad ginčas jau senai baigėsi teisme. Lietuvos bankas aiškiai rašo, kad nenagrinėjęs mano ginčo, kad nesu ginčo subjektas, kad negali pagal įstatymą ir taip toliau. Žodžiu, kaip ir prieš 3 metus, kai kreipiausi, Lietuvos bankas ir dabar nenori nieko daryti, tik raštais atsimušinėja. Kartoju, aš nesiginčiju, aš prašau. Štai įdomus sakinys, cituoju. Atkreiptimas dėmesys, kad iš civilinėje byloje nurodytų aplinkybių darytina išvada, kad jūs sudarę sutartį su banku turėjote verslo tikslų. Čia, manau, aiškiai išreikšta Lietuvos banko diskriminacija, nes savo sakiniu jis nori pasakyti, kad jei Lietuvos verslininko pinigus DNB bankas pasisavintų, Lietuvos bankas netirtų tokio skundo, nes jis mat turėjo verslo tikslų. Pasakykite prašau man, gerbiamas Lietuvos banke, ar močiutė Jedviga ir pensininkas Albinas turi į jūs kreiptis, kad jų pinigai nusisavinami, tik tada jūs pakrūtinsite savo 5. Dėl šios formuluotės aš jau kreipiausi į lygių teisių kontrolierių, lauksim atsakymą. Kitas įdomus faktas, ir į teismą kreipiausi, ir teisme ginčas išnagrinėtas mano kaip eilinio vartotojo, o ne verslininko, teisių pažeidimo aspektu. Kokie dar verslo interesai pasirašius paprastą vartojimo sutartį? Kuo remiantis Lietuvos bankas daro tokias išvadas? Jiems taip pat teks į tai atsakyti. Lietuvos banko priežiūros tarnybos direktorius savo ilgame rašte truputį mini, kokiais teisės aktais vadovaujasi Lietuvos bankas savo darbe ir kaip jie dirba. Cituoju, kad bankų veikla būtų stabili, patikima ir atsakinga, o klientų bei visos visuomenės interesai būtų apsaugoti. Tai ir rūpinkitės klientais ir visuomenė. Negi neaiškus mano prašymas. Ir štai verdiktas – atsisakyti, nagrinėti tokį ginčą. Manau, jis bus pakeistas. Beje, gerbiamas direktorius pamiršo paminėti kelis teisės aktus, kuriais turi vadovautis dirbdamas savo darbą. Lietuvos bankų įstatymų ir finansų įstaigų įstatymų, kurio 10 straipsnį ir norėčiau pacituoti. Lietuvos bankas licencija privalo atšaukti, jei finansų įstaiga verčiasi įstatymų draudžiama veikla. Kitame punkte pasakyta, priežiūros institucija turi teisę atšaukti licenciją, jeigu finansų įstaiga pažeidė LR teisės aktuose nustatytus valdymo ir kontrolės reikalavimus, šio įstatymo bei kitų teisės aktų nuostatas dėl finansų įstaigos saugios ir patikimos veiklos. Žodžiu, padėjau jam susirasti šios teisės aktus ir tikiuosi, pagaliau jis ims jais vadovautis. Priešingų atveju, taip, teismas. Taip ir paminėjau savo atsakymę į šį raštą. Kreipsiuos į Vilniaus apygardos administracinį teismą dėl įpareigojimo Lietuvos banką atlikti jam priklausantį darbą, o savo darbą nedirbančius darbuotojus bausti drausminę tvarką. Įdomiai gausis. Mokame mokesčius, kad Lietuvos banko tarnautojai dirbtų, ir už tai juos dar į teismą padavinėjom, kad jis juos įpareigotų dirbti. Na, žiūrėsim, ar čia teismo prireiks. Žodžiu, įdomi darosi istorija.
vos dėl 14 litų pradėjau ginšą, siūlų kamuoliukas viniojasi kosminiu greičiu. Jau atrodo, kad ir aukščiausiose institucijose įsivėlė įstatymų pažeidimai ir galbūt korupcija. Žiūrėsim, kuo čia viskas baigsis. Laukite tęsinio.